Mėly tikintieji, šios šventosios mišios aukojamos šiomis intencijomis. Padėka už praėjusius metus, kita intencija už Kielių ir Tautkevičių giminių gyvuosius ir mirusiuosius.
Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ramybė Jums. Brangus broliai ir seserys, mušant paskutinėms šių metų valandoms, susirinkome padėkoti gerajam viešpačiui už 2023 metus, už suteiktas malonės mums asmeniškai, mūsų šeimoms ir mūsų tėviniai, gero viešpačio dėka, už visas tas patirtis, kurias turėjome per šiuos metus ir pamokas, ir susirinkę šiandien meldžiamės už ateinančius 2024-uosius, šiandien susirinkus išvakariusių šventosiuose mišiuose, minint mergelę Mariją Dievų gimdytoje ir meldžiantis pasaulinės taikos dienos proga, melskime viešpaties naujiesiems metams taikos ir ramybės mūsų širdims, mūsų kraštų ir mūsų pasauliui. Dėkoju, brangieji, už atvykimą į šią maldą. Dėkoju eminencijai Sigitui, Sauliui, auxiliarui vyskupui, prelatui Vytautui, monsinjorui Artūrui, broliams kunigams, patarnautojams, choristams ir jums. Te mūsų malda kyla draugė viešpačiui, dėkojant ir šlovinant jo šventąjį vardą. Kad būtume verti šiai pareigai, draugėsi prašykime gerai viešpatį. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalės Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Garbė Dievui aukštybėse. Thank you.
melskimės. Dieve nekalta, švenčiausios Marijos motinystė, tu suteikei žmonijai amžinojo išganimo lobį, leisk pajusti galingą užtarimą tos, kuri mums dovanojo gyvybės davėją, tavo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Jis būdamas Dievas, su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Skaitinys iš skaičių knygos. Viešpats kalbėjo Mozei tardamas: kalbėk Aaronui ir jo sūnums ir sakyk jiems, taip laiminsite izraeliečius, sakykite jiems, viešpats te laimina ir te saugo tave, te leidžia viešpats šviesti tau savo veidą ir te būna tau maloningas. Te pažvelgia viešpats į tave maloniai ir te suteikia ramybę. Taip jie tars mano vardą izraeliečiams ir aš juos palaiminsiu. Tai Dievo žodis. Te laimina Dievas mus maloningai, mus te palaimina. Te būna Dievas mums maloningas, mums te palaimina, mums te šviečia jo veidas, tegul tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Te palaimina, džiugaus ir krikštaus, žmonės iš džiaugsmo, nes tu tautas valdai teisingai, žemėje tu vesi žmonės. Te būna Dievas mums maloningas, mus te palaimina. Dieve, tave te garbina tautos, visos tautos tave te šlovina. Te laimina mus Dievas, te bijo pagarbiai jo visa žemė. Te būna Dievas mums maloningas, mus te palaimina. Skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško Galatams. Broliai ir seserys, atėjus laiko pilnatvėjai, Dievas atsiuntė savo sūnų, gimusį iš moters, pavaldų įstatymui, kad atpirktų esančius įstatymo valdžioje ir kad mes įgytume į vaikystę.
O kadangi esate įvaikiai, Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę, kuri šaukia Abba tėve. Taigi tu jau nebe vergas, bet įvaikis. O jeigu įvaikis, tai Dievo valia ir paveldėtojas. Tai Dievo žodis. Alleluja, alleluja, alleluja. Daugel kartų ir įvairiais būdais praeitie, Dievas yra kalbėjęs mūsų protėviams per pranašus, o dabar dienų pabaigoje jis prabilo į mus per sūnų. Alleluja, alleluja, alleluja. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Anuo metu piemenys atsiskubino į Betliejų ir rado Mariją, Juozapą ir kūdikį, paguldytą ėdžiose. Išvydę jie apsakė, kas jiems buvo pranešta apie šitą kūdikį. O visi žmonės, kurie girdėjo, stebėjosi piemenų pasakojimu. Marija dėmėjosi visus šiuos dalykus ir svarstė juos savo širdyje. Piemenys grįžo atgal, garbindami ir šlovindami Dievą už visą, ką buvo girdėję ir matę, kaip jiems buvo paskelbta. Praslinkus 8 dienoms, kai reikėjo apipjaustyti berniuką, jam buvo duotas Jėzaus vardas, kurį angelas buvo nurodęs dar prieš jo pradėjimą įščiose. Girdėjote viešpatie žodį. Brangus broliai ir seserys, paskutinę metų dieną mus kiekvieną neišvengiamai aplanko ypatingas jausmas. Štai dar vieni metai neria į istoriją. Užverčiamas dar vienas mano asmeninio gyvenimo ir pasaulio įvykių puslapis, kuris dabar žvelgs į mus tik iš istorijos vadovėlių, ir kalbė žmonijoj apie tai, kas įvyko, buvo, kas jau yra negrįžtama. Paskutinė metų diena yra proga susimastyti apie tekančio laiko prasme. Laiko, kuris taip pat mus neša į amžinybės horizontą. Šiandien, brangieji, Dievo žodis mums pateikia keletą
labai svarbių žodžių, kuriuos verta apmastyti. Štai girdėjome Evangelijoje apie tai, kad Marija dėmėjosi visus tuos dalykus ir svarstė savo širdyje. Taigi, mums yra kalbama apie svarstymo meną. Paskutinę metų dieną žvelgimas į praėjusius metus ir dienas yra tarsi natūralus. Reflektuojame, apmastome, prisimenam, kaip ėjos, kas gero, gal kokias pamokas išmokom. Taigi svarstėme. Bet svarstymas yra taip pat ir krikščioniško gyvenimo labai svarbi sudedamoji dalis. Apmastyti šio gyvenimo prasme. Dėtis viešpatie žodį savo į širdį. Taip pat pagalvoti apie einantį laiką. Ta viena brangiausių mums dovanų, kuris, kaip žinia, mums visiems yra baigtinis. Taigi, išteklius, kuris nėra begalinis. Dėl to jis yra labai brangus laikas. Dėl to turi būti saugomas. Ir laikas mums kiekvienam yra mokytojas, nes į savo patirčių mokomis, įvykių, o svarbiausia, iš sutiktų žmonių. Graikų kalboje laikas turi du žodžius. Vienas iš jų – chronos, tas, kuris tiksi mūsų laikrodžiuose, o kitas – kairos laikas, kuris galėtume sakyti tiksi mūsų širdyse. Iš vertus galima būti sakyti tai progos, galimybės laikas. Apie jį kalba šiandienos antrasis skaitinys. Laiške Galatams girdėjome – atėjus laiko pilnatvei. Brangieji, ar mums laikas yra patiriamas kaip jo pilnatvė, ar tik tai tas, kuris bėga, kuris mus verčia, spaudžia? Laiką matuoti ne tik valandomis esame pakviesti, bet taip pat ir jo intensyvumu prisiliečiant prie amžinybės, Dievo. Kiek laikas turi šios kokybės, tiek jis yra pilnas. Taigi gyventi laiko pilnatve yra menas. Ir mes jo turime mokintis, nes kitaip laikas mus dažnai, sakytume, net varžo, verčia ir mes išgyvename jį kaip tam tikrą, na, sakytume, net prievartą. O vis dėlto jis mums padovanotas kaip galimybė priartėti arčiau Dievo. Ir ta galimybė turėtų būti tokia, kad šiemet esu arčiau viešpaties negu pernai. Ir dar dėmesio, kitais metais būsiu dar arčiau negu šiemet. Aišku, fiziška prasme visi artėjam. Tikrai turi mažiau laiko, sakytume, ateity negu šiemet. Bet jeigu esame išmintingi, laiką paverčiame proga. Ta kairos laiku. Na ir ieškoti pilnatvės, tai rūpestingai naudoti Dievo dovaną laiką, jį naudojant išmintingai, jį naudojant meilėje Dievui, artimui ir sau patiems. Na ir trečias žodis mums svarbu šiandien apie tai, kad turime mokėti dėkoti, ką ir susirinkome šiandien, brangieji, šią valandą daryti šventų mišių metu, kur šventos mišios Eucharistion graikų kalboje taip pat reiškia dėkojimą. Nebūti laiko vergais, kuris mus spaudžia,
bet laiko, kuris mums dovanoja Dievo artumą, jo pėdsakus, jo ženklus. Popiežius Pranciškus vienam savo laiške yra taip kalbėjęs. Šiuo laiku, kai krizės audros blaškoma žmonijos valtis, vargingai plaukia ieškodama ramesnio ir giedresnio horizonto, žmogaus orumo vairas ir pamatinių socialinių principų kompasas gali leisti mums plaukti saugiu ir bendru kursu. Būdami krikščionys, žvelgiame į mergelę Mariją, jūrų žvaigždę ir vilties motiną. Bendrai darbuojamės siekdami judėti pirmin link meilės ir taikos, brolybės ir solidarumo, tarpusavio paramos ir priėmimo naujo horizonto. Nepasiduokime pagundai abejingai žvelgti kitus, ypač silpniausius. Neįpraskime nugręžti žvilgsnio, bet kasdien konkrečiai angažuokimės, kurdami vienas kitą priemančių ir vienas kitų besirūpinančių brolių bendruomenę. Štai pasirinkimas naujiems metams. Rūpestis kitu, dėmesys kitam yra mūsų laiko pilnatvės išgyvenimo būdas. Ir jeigu tai man pavyksta, aš turiu naują gyvenimo kokybę, nesi pažymėta pačiu brangiausiu ženklu meilės artumu, Dievo artumu. Taigi, brangieji, stovėdami naujų metų išvakarėse, pasiryškime artėti prie viešpaties per meilės meną, svarstant širdyje, kokiu būdu galėčiau jį labiau įtvirtinti savo gyvenime. Atrasti laiką kaip jo pilnatvės išgyvenimą, kaip tą, kuris yra dovana brangi, galimybė mylėti. Ir taip pat dėkoti viešpačiui už šias dovanotas mums gyvenimo akimirkas, tą laiką, kuris eina kaip proga vis labiau jį pažinti, pamilti ir atrasti. Išgyvename naujus mums dovanojamus metus kaip palaiminimą. Viešpats te laimina ir te saugo tave. Te leidžia viešpats šviesti tau savo veidą ir te būna tau maloningas. Te žvelgia viešpats į tave maloniai ir te suteikia ramybę. Tokiais šventų rašto žodžiais pasitikime naujuosius ir dėkokime viešpačiui už gyvenimo dovaną, už visą tai, kas gero ateina iš jo rankų, te būna jam garbė ir šlovė per amžių amžius. Amen. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo, nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti
ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoje, kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvu ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą, visuotinę, apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusių prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Broliai seserys, džiugaudami dieviškąją mergelės Marijos motinystę, vieningai melskime Kristaus ir mūsų tėvą žodžiais Marijos užtarimu. Išklausyk mus viešpatie. Meldžiame, kad bažnyčia, sekdama Marijos krikščionių pagalbos pavyzdžių, klusniai vykdytų gyvenimo žodį, su meile vestų žmoniją pas gelbėtoją. Marijos užtarimu išklausyk mus viešpatie. Meldžiame, kad tėvai su dėkingumu priimdami gyvybės dovaną, Kristaus motinos pavyzdžių išmintingai auklėtų savo vaikus ir nuosekliai liudytų tikėjimą. Marijos užtarimu išklausyk mus viešpatie. Meldžiame, kad moterys, žvelgdamos į Mariją, mergelę ir motiną, visapusiškai išgyventų savo pašaukimą, skleisdamos grožio bei švelnumo kultūrą. Marijos užtarimu išklausyk mus viešpatie. Meldžiame, kad taikdariai, palaikomi iš taikos karalienės užtarimo, vaisingai siektų susitaikymo ir brolybės tarp tautų ir valstybių, ypač šventojoje žemėje bei Rusijoje ir Ukrainoje. Marijos užtarimu išklausyk mus viešpatie. Meldžiame, kad Marijai išminties sostui padedant, visi geros valios vyrai bei moterys darniai bendradarbiautų ateities kartoms perduodami solidaresnį, teisingesnį ir taikesnį pasaulį. Marijos užtarimu išklausyk mus viešpatie. Dieve, visokio gėrio pradžia ir pabaiga, priimk iš Marijos Kristaus motinos rankų savo tautos maldas ir leisk šventosios dvasios gale aukti iki Kristaus pilnatvės. Jis gyvena ir viešpatauja per amžių amžius. Amen. Sėskimės pradėti dėkojimą, kaip visada dalijantis savo dovanomis. Žemės ir žmogaus darbo vaisius taps mums gyvybės duona. Garbė tau, Dieve, visatos kūrėjau, iš tavo dosnumo turime vyno, kurį aukojame tau. Tas vynmedžio ir žmogaus darbo vaisius taps mums dvasiniu gėrimu. Thank you.
Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalės Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Maloningasis Dieve, tu įkvėpi ir atbaigi visą, kas gera. Kaip šiandien Dievo gimdytojos iškilmėje, gėrimės tavo malonės pradmenimis, taip leisk ir amžinybėje džiaugtis jos vainiku. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Visur ir visada tau dangaus tėve dėkoti. Ir šiandien, kai pagerbėme švenčiausią mergelę Mariją, tave garbinti, šlovinti ir aukštinti. Šventosios dvasios veikimu ji pradėjo vienatinį tavo sūnų ir išlikdama garbinga mergelė pagimdė pasaulio amžinąją šviesą, mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Per į tavo didybę garbina angelai ir arkangelai, o su jais cherubinai, serafinai ir šventųjų minios, taurę aiškę, džiaugsmingą sutartinę šlovę. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais nuolankiai tau giedoti. Thank you.
Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų, šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkingą širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai savo bažnyčios atnašą į tą vinėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Teikia jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija šventaja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, su šventuoju Jonu Krikštytoju, mūsų arkivyskupijos globėju ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mūsų taikina su tavimi, gailestingasis Dieve, visam pasauliui duoki gerovę ir taiką, keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai, sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Kęstutį, vyskupą Saulių, mane nevertą savo tarną, visus vyskupus, kunigus ir visą atpirktą žmoniją. Gerasis tėve, tugi norėjai, kad ši bendryje šionai susirinktų, todėl išklausyk jos maldas, visur įsisklaidžiusių savo vaikus, apie save gailestingai suvienyk.
taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris ir visus, kurie tau mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės draugė su jais, tavo garbėm žinai gerėtis, per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliui teiki visokias gėrybės. Per jį su juo ir jame, tau visą gali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Išganytojo pamokyti ir jo liepiami drįstame tarti. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo paštlams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmio savosios bažnyčios tikėjimu ir suteikiai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Palinkėkite vieni kitiems ramybės.
Štai Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie esate pakviesti į vinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Komuniją priimti esame kviečiami visi, bet tie, kas seniai buvo išpažinties arba turi sunkių nuodėmių, geriau susilaikyti nuo sakramentinės komunijos ir priimti dvasinę, tai yra tiesiog atsisėsti ir prašyti, kad šventoji dvasia ateitų ir atliktų pertvarkos darbą mūsų gyvenime. O tie, kas negalėdami priimti komunijos nori asmeninio palaiminimo, turi rankas laikyti sukryžiuotas ant krūtinės ženklan, prašau mane palaiminti.
Kiekvieną sekmadienį, skyrus gavėnioje, bažnyčia gieda ypatingą padėkos himną, o šiandien jį gėdosim visi kartu, baigdami metus. Ir šitas padėkos himnas vadinasi Tave Dieve garbinam. Visi galim internete susirasti šito himno žodžius, kad galėtume visi sykiu iš viso širdies kartu su visa bažnyčia dėkoti šitą ypatingą giesmę ir visus tikinčiuosius kviečiame jungtis draugės su choru, gėdosim pakaitomis, leiskim tegul šita valanda bus padėkos Dievui už visas malones valanda. Tave Dieve garbinam. Tave amžinąjį Tėvą pagarbina visa žemė. Tau kerubinai ir serafinai nepaliaujamų balsų giedą. Šventas, šventas viešpats galybių Dievas. Ove apaštalų oras garbingas. Ove spindinčios kankinių gretos šlovina. Oh.
pakviesk į mus į amžinąją garbę su šventaisiais. Džiaugsmingai priėmėme viešpatie dangiškuosius sakramentus, tegul jie padeda pasiekti amžinąją gyvenimą mums, kurie didžiuojamės galėdami pagerbti švenčiausią mergelę Mariją, tavo sūnaus gimdytoją ir bažnyčios motiną. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Baigiam šventų mišių auką. Ačiū dar kartą nuoširdus mūsų hierarkams, kunigams, mielam prelatui ir visiems jums, kurie kartu šiandien dalyvavote padėkos mišiose. Ačiū visiems tikintiesiems, kad remiate šią arkikatedrą, kad lankote. Ir mūsų visų tikslas yra, kad mes visi būtume išganyti. Todėl ir tas Dievo žodis šiuose Dievo namuose skleidžiamas. O kad jūs ateinat jo klausyti ir jeigu dar tuo gyvenate, tai mes tikrai labai džiaugiamės. Noriu priminti visiems, kad rytoj bažnyčia švenčia švenčiausios mergelės Marijos, Dievo gimdytojos iškilmę ir pasaulinę taikos dieną. Rytoj šventosios mišios arkikatedroje bus aukojamos 9, 10.30, 12, 13.30 ir 18 valandomis. Rytoj galima laimėti visuotinius atlaidus, dalyvaujant šventosiose mišiose, atlikus išpažinti, pasiryštant saugotis nuodėmis ir pasimeldus švento tėvo intenciją. Sausio 3 dieną minėsime, kai 1944 metais Kaune buvo nužudyta Elena Sprigevičiūtė, kuriai meldžiame bažnyčios pripažinimo palaimintaja. Sausio 6 dieną, tenantį šeštadienį švesime Kristaus karaliaus, Kristaus apreiškimo trijų karalių šventę. Pamaldos vyks katedroje 8, 9, 10, 30, 12 ir 18 valandomis. Sausio 14 dieną sekmadienį po sumos 13 valandą parapijos namuose vyks ataskaitinis tikinčių susirinkimas. Bus taip pateikta sielovadinė ir finansinė ataskaita. Sielovados perspektyvos tikintiesiems. Taigi, maloniai kviečiame dalyvauti. Kitas penktadienis yra pirmas mėnesio penktadienis, 17.30 švenčiausio sakramento adoracija, po jų mišios
18 val. Ir šeštadienis, pirmas mėnesio, mergelės Marijos diena. 17:30 bus giedama Marijos litanija, po jų aukojamo šventosios mišios. Su artėjančiais naujaisiais metais, brangieji, te viešpats lydi juos taika, ramybė ir visi drauge priimkime jo ir bažnyčios teikiamą palaiminimą, kuris te mūda mūsų širdyse, kaip gairė naujiems metams eiti viešpaties malonės keliu. Viešpats su jumis. Nusilenkime palaiminimui. Begalinio gerumo Dievas, savo sūnaus įsikūnimo, pasaulio tamsą pašalinės ir garbingų gimimų dieną pašventinės, te sunaikina jums nuodėmių tamsą ir te padeda šviesti dorybėmis. Amen. Per angelą piemenims davęs džiugę žinę, jog užgimė pasaulio išganytojas, te pripildo jūs to paties džiaugsmo ir te paskatina skleisti evangeliją. Savo sūnaus įsikūnimu sutaikinęs dangų ir žemę, te suteikė jums daug ramybės ir geros valios ir te padaro jūs dangiškosios bažnyčios dalyviais. Te palaimina jūs visą galės Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties malonė.